yra sunku mieste, jeigu karas. Viską uždaro, parduotuvės uždaro, kad tu kokį centą turėti, jeigu tu nenusipirksi. Jau, jau viskas. Tau nepadėsiu daryti. O, tu pati pasidarysi. Mano karštai nedirba. Išmėsiu dar žemės. Žemiai mano dar bus vėti, dar nulaukti, dar šiai taip gali kepti ir vėti. Thank you.
pagal mamytės receptą. Bus. Aukštą grėtinės. Grėtinės? Mhm. Ir dar šaukštą miltų. O, taip galėjau iš karto. O, tai dabar man reikia kito šaukštą. Pabandyti. Turėtų gerą tešlą būti. Dabar įkaitinta, ne? Jo, daug. Tai merkti, jo? Taip, įmerk. Įmerk. Drugeliukas. Matai, kad tie taukai neapsilašintų ant lytelės. Palauk, tau reikia kokį dėti. O, kaip reikia dėti. Va, šitai parimote. Va. Nepilti kažkiek, bet pabiškoti. Va, taip. Duok šakutę. Nelaikį, nelaikį, aš pati pasilaikysiu. Pati pasilaikysiu. O, taip, bet jeigu mamytę papalaikyti, palaikyti jeigu. Jisai pas turi iškristi. Reikėjo gal šitą dar iš video palaikyti dabar, jinai protiškai čia reikia, mama. Ir daugiau taukų reikia, biški per mažai. Kai pakaista gerai, tai jį dedi, pili. Duok man papandyti. Dar. Gerai. Žiūrėk, patiko. Seniai darėjai. Nu, nebeprisimenu, kada turėjau. Labai pamažai. Bet tešla tai gera. Tešla pati ta. Tešla. Thank you.
kiaušiniai. Nu taip čia mažiausiam. O jeigu norėsi daugiau, o pasidaryti tos ešlos. Nu tai daro mažiausiai, tai du kiaušiniai. Jo, mažiausiai. Šaukštas. Du šaukštai, šaukštas grietinė, šaukštas cukraus, šaukštas grietinės, du šaukštai miltų. Trys šaukštai miltų. Ne pilni.